žodžiai. Ir vos prieš savaitę Vilniuje nuskambėjo folkloro festivalis Skamba skamba kankliai, na, o Kaunas atatarė su 37-uoju tarptautiniu folkloro festivaliu atatarė Lamžiai. Smagu, kad mūsų festivalis kasmet sulaukia iš tiesų labai daug folkloro ir mūsų senųjų tradicijų mylėtojų. Na, o šis festivalis, šių metų festivalis, yra skirtas Aukštaitijos metams ir todėl šiais metais ypatingas dėmesys yra skiriamas Aukštaitijos etnografinio regiono paveldo bruožams. Tai sutartinėms, kankliams, šiaudiniams sodams, vestuvių papročiams. Šiandieną 15 valandą taip pat šiame jaukiame muziejaus kiemelėje vyks būtent aukštaitiško nuometavimo tradicijos pristatymas. Tai po trampetulio ir po dirbtuvėlių tikrai kviečiu visus pasilikti ir pasinaudoti tikrai unikalią progą pamatyti tokią gražią apeigą. Taigi, šiaudiniams sodams, kaip minėjau, vestuvių papročiams ir netgi klojimo teatras šiais metais atvyksta į mūsų festivalį iš Skapiškio, iš Kupiškio rajono. Taigi, šių metų festivalio programa iš tikrųjų labai spalvinga ir prasminga. Dar festivalis vyks visą šią dieną ir rytoj jį uždarysime labai taip pat gražių simbolinių renginių, tai sutartinių giedotojų grupės sutalas apdovanojimas, susiteikta aukso paukštė. Beje, kolektyvas taip pat švenčia 15 metų jubiliejų. Koncertas vyks Kauno kultūros centre, tai irgi kviečiu dalyvauti. Taip, o dabar kviečiu visus dar kartą pasidžiaugti mūsų jaunaisiais Kauno talentais. Tai Lietuvos vaikų ir moksleivių lietuvių liaudės kūrybos atlikėjų konkurso Tramtatulis Kauno rato laureatais. Taip pat dar iškart pasakau, kad po šio koncerto mūsų visų lauks Skalmantas Barkauskas, Skalmantai, tradicinio muzikos instrumentų meistras, skulptorius, akmeninių kanklių autorius, kuris gamina įvairius styginius, mušamuosius, pučiamuosius instrumentus muzikos, tai ir kankles, ir kelmo būgnus, būbinus, baserlės, puslinės, kudučius, birbinės ir ragus. O šiandienas Kalmantas mus išmokins pasigaminti ir tikiuosi paskui padovanos, ar ne? Taip. Birbinė iš Nendrės. Tai va, nepabėgite, kviečiu visus pasilikti ir dirbtuvėlės. Na, o mūsų šį koncertą pradėjo Kauno tautinės kultūros centro folkloro ansamblio Ratilėlis, ugdytiniai Povilas Balsevičius, Joris Vaidilavičius, Nedas Geralevičius, Dovydas Korsakas ir Timotis Markevičius, jų mokytojas Vitas Ilekis. Ir dar vieną griausmingą kūrinį. Prašau. Griausmas.
Mažikaitė. Jau mums padainuos dvi dainėlės. Pelėda, pelėda ir sėdžiu uodas ant kelmelio. Ar tokį dainuosi? Gerai, na, o jos mokytoja Laima Kubilienė. Pelėda, pelėda, viršui beržiai sėdžiu, visos paukštės čilo, vilo, ko kitų negėdi. Visos paukštės čilo, thank you.
Vamzdelis. Va, taip, va, vamzdelis. Puikiai sekasi tau groti. Ir dabar kviečiu Agnę Jechimavičiūtę iš Kauno pirmosios muzikos mokyklos. Jie groja bandoniją. Ne taip paprasta, žinokite, mergaitį dar ypatingai išmokti groti bandoniją, bet Agnė, būdama, kiek tu metų 10, ar ne? Ar 11? 10. Man atrodo, 10, tikrai. Jau šitaip nuostabiai groja bandoniją. Štai Agnė pagros valsą ir polkutę, taip? O jos mokytojas Algirdas Kasparavičius. Naktišokėse prie Kauno pilies.
Ačiū Agnei dar kartą ir kviečiu Kauno pirmosios muzikos mokyklos mokinę Ievą Brimerytę. Kanklėmis jie atliks kūrinius Gegužinės valsas ir Olinderis. Mokytoja Laimutė Lašo Praškutė. Ar čia gerai kitą? Čia reikėjo, aš čia taip. Čia buvo, kad kažkas siuntinį paliko, pasirodo, čia reikia grojant turėjo. Love.
Na, o kaipgi aukštaitija be sutartinių? Taigi, ačiū mūsų kviečiu sutartinių giedotojas. Taip, kviečiu sutartinių giedotojas. Laukite, dar jau pamečiau. Va, jau jos ateina. Va, radau, viskas gerai. Iš Kauno pirmosios muzikos mokyklos ir Kauno Palemono gimnazijos. Tai folkloro ansamblio Bitula narės Goda Birgiolaitė, Ieva Brimerytė, Meda Šriupšaitė ir Gustė Balniūtė. Vietoj Gustės Balniūtės, Mėja Šarakauskaitė. Mėja Šarakauskaitė. Gerai. Girdėsime dvi sutartinės, taip? Vieną. Vieną. Gerai. Na, o mokytoja Giedrė Ramonė Tečiulienė. Thank you.
Kągi, kviečiu dar vieną muzikantą. Jau galima teikti, taip. Tai Kauno Vyturio gimnazijos mokinys Justinas Janušas. Jis mums pagros valsą ir polką tradiciškai. Jo mokytojas Algirdas Kasparavičius. Thank you.
kad kaip ir visi jau būtų to tramtatulio, aišku, ne visi galėjo dalyvauti šiame koncerte, labai gaila, pas visus visokių rūpesčių, reikalų, bet mes susimirksėjom su Kauno Bandonijos vadovu, kuris ir ruošia netgi tris armonikierius, yra trys jo muzikantai, kad jie dar pagros mums porą kūrinių.